Iš tikrųjų, norėčiau paklausti tokio klausimo visai Lietuvai. Į Lietuvą atvyko labai daug pabėgėlių iš Ukrainos. Ir didžiausia pirmąją paramą tai suteikė gyventojai. Būstas, maistas, vaistai, visas kitos priemonės. Bet jų galimybės padėti jau labai išseko. Ir viena iš pagrindinių priežasčių pavyzdys – vyriausybė žadėtojų būsto nuomos kompensacija. Daugelis žmonių skundžiasi, kad jos negavo. Tada dar daug yra ukrainiečių, kurie iš migracijos tarnybos negavo registracijos dokumentų. O jeigu neturi šio dokumento, jie neturi teisės gauti vaiko pinigų, išmokų, pašalpų, atsidaryti banko sąskaitą ir visa kita. Tai tie žmonės dabar palikti tokioje nežinioje. Tai kaip vyriausybė, nežinau, ar vidaus reikalų ministerija, ar socialinė reikalų ministerija, žada kuo skubiau išspręsti tą problemą, nes dėja dalis žmonių jau, kaip sakant, ant tos ribos, kai nebeturės ką valgyti. Kaip žadate ir kuo greičiau išspręsti šią problemą, kad kuo greičiau gaustų tą registracijos dokumentą, be kurio jie Lietuvoje negali nieko gauti. Ir galėtumėt kreiptis į bankus, pavyzdys, ateina lietuvis pasimti kortelės, gauna per 5 dienas. Ateina ukrainietis 3, 4, 5 savaitės, kad gauti kortelę, į kurią bus pravesti vaiko pinigai. Tai kad kaip šios techninius trukdžius žada greičiau išspręsti vyriausybę? Ar norėsiu iš gerbimo vyriausybės? Norėjau kažkas atsakyti. Kol kas. Nematau ministrių turbūt pavėluos. Tai žiūrėkit, gerbiamas kolega, nu vis dėlto 52 tūkstančiai žmonių tai yra ką veikti. Ir jūs esate neteisus, kai jūs sakote, kad tarsi žmonės čia viską iš savo kišenės daro, o valdžia nieko nedaro. Nepykit, bet vaikams yra užtikrinama švietimas, sveikatos apsauga, žmonėm, kurie suteikia būstą ir paprašo, yra numatytos ir piniginės kompensacijos, yra viešosios paslaugos ir savivaldybės teikia finansinę paramą. Tai taip tikrai, galva, vidaus reikalų ministrė galės pakomentuoti, kiek galima paskubinti tų leidimų laikinai gyventi išdavimą. Žinom problemą, stengiamės, kad kuo greičiau žmonės gautų tuos leidimus ir visą finansinę paramą, kuriai biudžetą, tikiuosi, antradienį Seimas taip pat patvirtins.